Atversta viena kraupiausių pastarųjų dešimtmečių bylų. Teisiami plungiškės Ievos Strazdauskaitės nužudymų kaltinami vyrai. 26 metų mergina kovą buvo užpulta pakeliui iš Plungės į Vilnių. Atimtas jos automobilis Audi. Vėliau mergina nužudyta ir užkasta. Teisiamųjų suole pusbroliai Leonas Karolis ir Mantas Bieliauskai iš Kėdainių. Aukos artimieji posėdžiuose dalyvauti atsisakė, teigdami, kad iš naujo išgyventi visą siaubą būtų pernelyg sunku. O prieš teismo posėdį susirinkę kaltinamųjų artimieji piktinosi žurnalistais, kėlė triukšmą. Karoliui Mantui ir Leonui Bieliauskui yra pateikti kaltinimai dėl kvalifikuoto tyčinio nužudymo, dviejų plėšimų, neteisėto laisvės atėmimo, svetimo turto sunaikinimo kvalifikuoto ir... Tai ir tiek matomai, paskiau dar vienam kaltinamajam, tai Tomui Zagurskui yra pateiktas kaltinimas kvalifikuotų plėšimų, o ir Algimantui Stankevičiui irgi kvalifikuotas plėšimas ir neteisėto šaunamojo ginklo disponavimas. Visi iš esmės prisipažįsta, kas iš dalies, kas pripažįsta kaltę, taip yra pareikšta. Tokio asmens, kuris nepripažintų pateikto kaltinimą, nėra šitoje byloje. Prasidėjus posėdžiui, Karolis Bieliauskas pareiškė norintis nušalinti prokurorą Artūrą Urbelį. Neva šis jį smaugė ir žemino. Teismas atsisakė tenkinti prašymą. Teismo posėdžiai bus nevieši.